Čia taip atrodo muilas gamintas prieš 1,5 mėnesio. Tai prašom pasiimti ir siųsti toliau. Čia bus dovanų. Pabandysite, ant kiek jisai yra sausus, ant kiek jisai yra nepretenzingas. O ką žinot dar apie muilą? Turbūt žinot tokį dalyką, kad pamuilės yra draugiškas gamtai ir galima netgi laistyti augalus. Ar teko kada nors girdėti? Bet aš vat galvoju, ar čia su natrio šarmu, ar tas, ko iškelinau? Nes šiandien aš pamokysiu, gal net nepamokysiu, tiesiog parodysiu. Prašom, dar du gabaliukai, taip paimkite. Nes tą, ką šiandien padarysime, tai pasiliksite savo ir galėsit vėl išsidalinti kitą dieną, kadangi jis bus raikomas tik tai po kokių 2 dienų pagydautina. Aš parodysiu, kaip tą daryti ir jūs išsidalysit vėl, kiek norite. Jisai, žinomi taip, dėl kvapų. Yra tie muilai, kur tokie mes perkam labai kvepiančius, jie labai gražus. Jie ten pridėti daug gražių spalvų ir labai kvepia. Tai tiek kvepia, tai ten eterinių aliejų klausimas, ar jie išės natūralūs, tam, kad kvepėtų. Bet jo praustis galima, nežinau, aš nebandžiau. Nežinau, gal kas bandėt žinot ir kaip jis ant jūsų. Lietuviškas nylė puikiai. Va. Gerai. A visi kiti nepatinka, bent jau. Va. Tai aš, kadangi žinau, kad į muilą galima dėti viską, ką galima ir valgyti, žodžiu, ką į vidų, ką ir ant odos, nes oda yra maitinimosi organas, taigi antras. Tai praktikuoju, mano konceptas yra toks, kad aliejai irgi geriausia šalto spaudimo, gali būti saulėgrąžų šalto spaudimo, kokosų šalto spaudimo, vanduo gali būti lietaus, čia buteliukas nelabai gražus, bet lietaus, aišku, šiandien nerodo, kaip surinkau. Ir natrio šarmas. Sudedamoji pagrindinė yra natrio šarmas. Tai jis irgi perkamas specializuotose parduotuvėse arba internete. Truputį prisėsiu. Ir pagal formulės, kurios yra paprastai muilo knygose, aš remiuosi knyga Muilavydystė. Neatsimenu pavardės dabar tos moters, bet Muilavydystė, šita knyga buvo kažkada labai populiari, bet ją tada, kai išpirko, jau jos daugiau įsigyti nebegalima buvo. Tik iš bibliotekos pasiimti ir atsišviesti. Tai susidariau tokią formulę, kadangi ten viskas yra paskaičiuota, pavyzdžiui, kiek natrio šarmo tų aktyvių medžiagų reikia paversti riebalus į muilą. Tai va, tai čia pavyzdžiui yra toksai saulės muilas, kur yra paskaičiuota pagal formulę, kad reikia kiaulės taukai dedame, kokoso aliejus ir saulėgrąžų aliejus, tada vanduo ir natrio šarmas. Tai čia pas mane jau viskas yra atsisverta iš anksto, kad čia nepripilstyčiau bibliotekos turtą ir galėsi pradėti gaminti. Ką dar norėjau pasakyti apie muilą? Kad jis draugiškas pasakiau. Dabar ką galima dėti į muilą? Į muilą galima dėti, kaip ir minėjau, tą, ką valgo. Kaip ten dėl tų visų poveikių organizmui? Aš galiu pasakyti vieną dalyką. Čia gal daugiau energetiniam lygmenį. Iš tiesų, jeigu tiki, kaip ir valgai, o šitas maistas, pavyzdžiui, padeda man būti gražiai. Šitas maistas padeda man būti sveikai. Lygiai taip pat ir su muilu. Skiepoje, ne? Jeigu tu sakysi, kad čia aš būsiu dabar tvirtas, gyvensim, žinai, tai skiepai padės. Jeigu įsikalbėsi priešingai, ko gero jie, sakysi, va, susirgau, tai čia nuo jų. Lygiai tas pats ir su muilu. Aš, pavyzdžiui, nepastebėjau, kad man koks nors iš kokių nors aliejų, pačių prabangiausių, ten gali imti kokį nori žožobą, tuos prabangiuosius aliejus migdolų. Ir kaip yra teigiama, kad, čia tai jau tikrai. Bet ką mes matome, tie visi, kurie prekiauja šitais muilais, kad dėk kokį nori prabangų aliejų, vis tiek žmonės ateina paskui įsigyti ir kitokio muilo. Vadinasi, nėra taip, kad jie kažkokie super gydantis ar kažkokie. Tai yra tiesiog rankų darbo muilas. Tada manęs kažkas taip klausia, tai ko tu sako, netidarinėjai linijos ir nedarai. Suprantat, čia kaip su cepelinu. Pavyzdžiui, bet kiek mūsų yra damų, ar ne? Ir kiekvieną darysim cepelinas bus kitoks. Tu darai savo. Ir žinai, kad tas tave gydo ir tai yra tau naudingiausia. Ir šito gėriu tu galbūt gali pasidalinti su kitu, bet kitam nebūtinai jis gali patikti. Lygiai taip pat su muilais. Pavyzdžiui,
aš iki dabar atidirbus gal tokią savo sistemą, kuris tinka labiausiai man. Tai vat ir norėčiau tą ir pasiūlyti, kaip tai atrodo. O čia yra būtent vat mano lynas. Visi kiti gali būti, jūs darysit, jau jums gausis dar tik tas pats daiktas. Tai va, dabar gaminant muilą yra didžioji, kaip ir sakiau, bjaurastis natrio šarmas. Jis yra kraštutinė cheminė, labai pavojinga priemonė, kuriai reikalingos apsaugos. Akiniai, pirštinės, plastikinis iš tiesų žirstukas labiausiai būtų reikalingas, nes jis pakliuvęs į vandenį užvirina jį. Ir duoda garus, kurie yra kenksmingi sveikatai, akim ir taip toliau. Todėl reikalingas tokios sąlygos, žiemą gerai, žiemą išeini ant sniego ten terasai, kur nors įdėdė, pamaišai, nusėda. O apie jo nežino, dalykas. Tai va, Kaip anksčiau išgaudavo? Svajonė iš kalio šarmo pelenus. Labai Va, daug mačiau video. kažką video, kad su pelenais Daug kaip video, išverda. nepaprastai tiesiog Rusijai Sibirė moteris, jinai pati gamina balčiausią muilą iš savo pelenų. Aš pabandžiau daryti, man iki tam tikros stadijos dėjo ir toliau kokybiškas muilas taip kaip pas ją nesigavo. Tada šitą dalyką numečiau. Dar kas yra? Čia yra šaltuoju būdu pagamintas. Čia yra šaltasis būdas, jis greitas, jis mikserio pagalba pasigamina, tik džik ir pasigamina. Su pelenu iš kalio šarmo gaminasi kelias dienas, kelias paras. Tai kur dabar mes turim tokias sąlygas? Kaime, gal kur plyta yra, plyta lauko, verda kiaulam kakiom, tai tu jai gali irgi, bet jeigu to nėra, tai sudėtingiau, nes labai daug elektros. Sakau, man kažkaip aš, kaip babutė mano sakydavo, ir kryželius sudėjau, nes prasidėsi. Bet nežinau, negali žinoti, bet ten yra natūralu. Lietuvoje gamina muilo ūkis, jie supilsto labai gražius indėlius ir tas muilas tiesiog toks tepamas. O jei koks gėris. Aš savo sesei